Okay. Turim kažką didelio. Už tą šlakį tai tikrai didesnė. Stabdės atsileidži. Ką? Stabdės atsileidži biškį. Paskutiniai metimai šios dienos buvo. Ir ką mes čia turim? Čiausiai panis patys. Turi įsivaizdavimą. Sugreipšt nepaimtis? Jau, čia kame labai. Tai gražumas, pažiūrėk. Vau, negal šiuo viskas didesnė. O, tai viena buvo, atrodo. Tai gražumą. Kaip man prieš tave paimt? Aš čia jūs nepadės arba piršim ten. Gal nuvarginsim kažkaip tai? Nu čia reikia atvarginti žiūrį, ne? Štai jau galo. Tai gal įlysti greip? Paskui supainės kabliai. Kai šitėlė drąsko, kai palaikė kaip žuvis. Dar šitą jausmų nebuvo patiems.
basiukas dirba normaliai, sakyčiau. Šešto žuvis per 2 metus. Ar palaikysiu rankose, ar tik tai jis pamatė suodėką. Thank you.
10 minučių. Pasiūrėsiu pasiūrėsiu savo tikstą šiandieną. 15 minučių pasispaminu. Jeigu čia dar ta pati, kur jisai buvo ištraukęs, tai būtų šis keista. Kažiu. Thank you.
Kas tu per žvėris, nu? Go back, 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 back. Tai nebefilmuoja? Nebefilmuoja. Rodik šypsaną. Kuria? Rodžiu, berniukai mergatis 92 cm, ne, buvo? Ja. Trečia žvejyba šiais metais. Tiksliau, šį sezoną. A jūs matot, kokį rožius dalyks? Ir didžiausia, kas esu pagavęs. Kilogramais, sakyčiau, novemą iki 10, bet negaliu pasakyti kiek. 92 cm. Daug laisvė. Bam, kaip. Pirmą lašišą gyvenime. 2000 sausio 3. Mam!